Labdieną mūsų YouTube kanalo žiūrovai. Šiandien turim Recovery Talks rubriką su ypatinga viešne Inga Paplauskė, kurią aš jau seniai labai asmeniškai norėjau pakalbinti, todėl kad taip pat ruošdamas šiam pokalbį galvojau tikrai, jeigu būtų arba kai bus Ingos fan klubas, tai aš tikrai būsiu, įsirašysiu. Jau. Tai atsiūskit, kur ten pervedimą padaryti ir kur užsiregistruoti. Nes tikrai, kurį laiką stebėdamas sportą ir tokį sportą kaip triatloną, žaviuosi Inga, kuri viena stipriausių būdama moterų triatlonininkė Lietuvoje, kaip sportininkė, dar daro krūvą kitų dalykų, dar būna mama, būrė kitas moteris į triatloną ir kviečia ir treniruoja žmonės ir dar rašo Facebook'e visokius labai fainus ir nuoširdžius postus ir šiaip įkvepia žmonės. Tai vat kažkaip labai džiaugiuos, kad pristatysim tave, Inga, ir kartu su tavim pristatysim ir tavo sportą, nes niekada dar nekalbėjom apie triatloną, kuris kažkaip labai ateina dabar į eterį, net per kartais prieš mano valią, bet žmonės vis nori dabar sportuoti triatloną. Tai vat faina, kad ir tu gal kažkaip daugiau papasakosi, kas čia Lietuvoje ir su to triatlonu vyksta. Tai va, tai norėčiau paklausti pirmiausia tavęs, kaip tu apskritai pradėjai sportuoti. Kokios, ir vat, dar net konkrečiau norėjau paklausti, kokios tavo pirmos emocijos ir atsiminimai susiję su sportu? Labai paprasta yra, nes sportas man išgelbėjo mano emocinį gyvenimą, turbūt gaunas, nes mokyklą aš prisimenu labai prastai, niekad nenorėčiau grįžti, dėl to turbūt mano vaikas ir nenori mokytis, emociškai persiduoda, nes netikiu aš to daiktų mokyklą. Tada ir gavosi, kad aš ten turiu draugų iš mokyklos, iš dar kažkur, bet visa mano užuovė ir viskas buvo sporte, tai aš plaukiot pradėjau baseine nuo 7 metų. Ir kai mamos klausiu, kas, nu kaip tu mane, nes aš vaiko negaliu priversti sportuoti, ir klausiu mamos, ką jinai darė, kad aš sportuočiau. Sako, mes tave stabdydavom, tu tiesiog eidavai sportuoti ir kiekvieną dieną norėjai ten eiti, troleibusu važiuodavau, aš ten dar nesipinių gal, taip, bet į moksleivių rūmų. Ir greitai ir pradėjau plaukti, tada ten 3 dienas per savaitę, 4-5, ir aš nuo 7 iki 14 metų plaukiau baseine. Tada perėjau į šiuolaikinę penkiakovę, o jau tenais, kai buvo 14 metų, tas buvo paauglystės toks laikotarpis, tai ten mes viską ir darydavom kartu ir tūsindavome su tais penkiakovininkais ir sportuodavom. Tai gavosi, kad ten mano visa emocinė branda ir viskas įvyko, susiformavo tą discipliną. Tai man sportas yra toks, aš negalvoju, kaip aš prisiversdavau sportuoti ar kaip ką, tai tiesiog buvo mano pabėgimas nuo gyvenimo, jau nuo 7 metų. Teko nuo gyvenimo. Bėgu, jau čia ant plakato galima būtų kaip kvotų užrašyti. O man dar su tavo sesė kalbėjomės neseniai ir jinai tai pasako apie slidinėjimo tavo patirtį. Tai žinau, kad su slidinėjimu tu bitėtis bandė užkabinti ir kažkaip netaip gerai sekėsi. Tėtis mano slidininkas yra ir aš manau, kad norisi, kad vaikas irgi, nu, tiesiog veždavo į kalnus ir mama moka slidinėti, gerai tėtis Lietuvos ten kalnų slidinėjimo čempionas, viskas gerai ir jis nuvežė mane ant Vingio parko to kalniuko, kur visi su rogutėm čia žinėjo, jis pastatė, paleido, aš nuvažiavau iki galo, taip bumteliu ant šono ir man lūžo blauzdą su 3 skeveldrom. Tai ir tėtis gavo turbūt normaliai skudrus. Aš tada tiesiog 12 metų snowboardą atsistojau ir buvau šeimos išdavykė šitame. Ir tada suprado tėtis, kad jau slidininkas tiesiog nebūs iš šito žmogus, tai iš sesės tada darė slidininkė. Supratau, tai iš sesės žymiai geriau pavyko padaryti. O kodėl tu tą vandenį, pavyzdžiui, taip pamėgai, ten kažkas buvo tau baseine, kas labai patiko? Aš nežinau, nes dabar tai aš nekenčiu. Aš neinu maudytis vasarą į ežerus jokius, man ten šaltas baseinas yra labai, ten aš kiekvieną dieną dabar plaukiu, bet tai yra toks, kur toks dalykas. Tai o kas ten tada buvo, aš gal tiesiog esu pludri. Ir gerai sekas galėtų ant to vandens neskęsti, nežinau. Nu ir šita ir ką, ir tada penkiakovė, iš plaukimo perėjai penkiakovė, ten jau kaip paauglė sportavai, tai ten jau turėjo ir draugų turbūt, ne, kaip sakėjau, ten pusindomės. Taip, ten gavos rimtas visas daiktas, nes dabar kaip pagalvoju, tai būdavo mokykla nuo 8 iki
ten 3 ar 2. Taip. Grįžti namo, pavalgai, va, nuo 3 tada važiuoji treniruotę į maniežą, ten fektavimo salė būdavo, bėgimas ir viskas. Ir paskui po ten 1 ar 2 treniruočių bėgi arba važiuoji į Lazdynų baseiną. Tai tu išvažiuoji su didelė tašė, ten visą dieną su ta tašė ir tampaisi. Tada nes troleibus važiuodavom, labai mus keistai žiūrėdavo, nes mes būdavom tokie su tufliais batais, treningai, kaulilinukais kokiais ir sportinė tašė, smirdytis tokia važiuojimas. Ir grįždavom 9 vakare, tada dar į namų darbus iki 12 ir kitą dieną vėl tas pats. Tai tokia hardkorinė disciplina. Visi vakarėliai vykdavo ne penktadienį, nes šeštadienį yra treniruotė, o šeštadienį. Ir taip draugai nesuprasdavo, kodėl mes galim tik šeštadieniais vakarėlius daryti. Ta. Ir iš vakarėlių visą laiką eidavom pėsti greitų žingsnių namo ir visi skūsdavosi, kodėl jis jau greitai eina. Ai, kad dar įtraukti bent atstatomą į treniruotę ir kamerį po vakarėlio. Nu, bet tai kada tu baigėjau tą paauglystės etapą kelių metų? Ai, va, dar kas tam plaukime buvo, turbūt dabar galvoju, treneriai. Jie buvo labai rūpestingi, mylintis ir tas turbūt ir taip įviniojo tokį, kad ten ir jauku yra eiti ir viskas. Taip. Tai jo, aš nesenai buvau kažkuriam poste prisiminus trenerius visus, tai tos aš juos dabar matau moksleivių rūmų baseine ir faina, nu, jie faina žmonės. Jo. Ir toliau dirba sėkmingai. Taip. Ir tai toliau buvo nuo 14 iki kokių 17 aš sportavau šiuolaikinę 5-kovę, bet vis ten ateidavo minčių tada mesti, kaip treneriai sakydavo, aš tą profesorę noriu būti, nes į universitetą norėjau stoti, o ne į pedagoginį universitetą. Ir, nu ir taip ir gavosi, kad maždaug, bet paskui bet tai kodėl norėjai mestingą? Nepatiko treniruotės, ar nepatiko varžybos, ar kas ten tau tada? Turėjau tuo metu diagnozę, dar man kelius vis laik skaudėdavo, girnelių chondromalacija. Kaip ir visi vaikai taip, turi. Taip, trečio laiksnio girnelių chondromalacija, ar ten kažkas. Ir tada nieks nepasakė, ką reikia daryti, tai dabar man tas pats būtų turbūt, jeigu nežinočiau, ką daryti. Manau, kad tu ją vis dar turi, bet sėkmingai sportuoji. Tai va, tai skausmas buvo ties kelių, nes ten tai leisti ten plazmą, kažką daryti, nu ir taip atrodė, ai, tai čia matyti jau viskas, yra ten 17-18 metų ir visi čia ir baigė sportuotigi. Nu, viskas yra, eina mokytis. Tai dabar, kaip pakalbu su kai kuriais besportuojančiais tą patį triatloną jaunimu, tai ten irgi yra tokių, kurie kažkaip turi tą įsivaizdavimą, kad čia viskas vyksta, vat, kol mokyklą lankau, kol yra, o tada jau prasidės ir sako, o teta, kodėl jūs vis dar sportuojate? Jums 30 metų su mumis į varžybas dar važiuojate? Kas čia yra? Na, kas tai, jums nepavyko. Tai viskas, tada išėjau ten, nepatiko, ta disciplina turbūt atsibodo, irgi visi tai faina laisvą gyvenimą gyvena, o tu čia sportuoji, bet ten nedaug, man atrodo, truko, kol be šito gyvenu. Taip. Ten treneriai pasikviesdavo mus paskui dar jau metam sportuoti, bet sako, žiūrėkit, čia bus pasaulio čempionatas, gal grįžkai pasitreniruojam, pasiruošiam, nu ir važiuosim. Grįžti tai, nu, kiekštelę. Nu ir tai tu pradėjai studijuoti. Pradėjau studijuoti į tarptautinius santykius. Na jau, ir per pirmą paskaitą, kai uždavė daug namų darbų ir rašto darbų, tai aš 1,5 metų ten ištvėriau. Ir paskui išėjau. Per daug veiklos buvo. Tada įstojau kur į kitą specialybę. Ir bet jeigu įstojai tarptautinius santykius, tai mokykloje ten gerai tau sekės mokinais, buvai pirmūnė, tada taip reikia iš to spręsti. Jo, bet aš esu juodadarbė pirmūnė, kaip ir sporte. Aš nesu talentas, man atrodo, aš esu juodadarbis. Tai moksluose tas pats, dėl to, kur po mokyklos įstojau tose PMI ir ten, ir čia dar tiek mokytis reikės, man par daug, nes aš dar ir dirbau kartu visą laiką, kai mokiausi. Ir tada, ai, tai mokiausi tai gerai, bet ten už sporto taškų duodavo mums. Taip, tai prisikaupdavo tau į ten. Taip, nu tai va, tai aš ten pasimokiau, baigiau universitetą, tuo metu visą laiką dirbau, labai norėjau paskui padirbti reklamos rytį, tai padirbau ten, tai tuo metu aš sportuodavau Vilnius Challenge, va, būdavo metų varžybos, tai žiemą nieko nedarai, tada ateina koks kovas balandis, pradedi bėgioti minti dviratėm tebe, neplaukdavau tada, va, ten kokie buvo turbūt 6 metai pertrauka be plaukimo. Ir Vilnius Challenge sudalyvauja ir tada vėl, nu, MTB dviračiai kažkaip būdavo ten toks laisvalaikis. Jo, tai jau taip sportuodavai visiškai rekreacijos. Tai čia buvo nuo 17 iki 26 turbūt. A, ir dar aerobiką šokdavo. Aerobiką? Step aerobiką, kur ten su kiniais tais visais. Super, o šiaip sveikai gyvenai tuo metu, ar taip? Aš niekada sveikai negyvenu. Niekada. Dar nepabandėjai šito. Visai yra laikau potencialą, žinai, tokio.
Kai pasideda kažkas nesisek, dar leidžiu vieną dar. Ta. Kad turėtum vis žetoną dar kažkokį mes. Labai teisingai, Ostai. Bet tu, kada tu pradėjai dirbti kaip trenerė, nes tu dirbi ir kaip fizinio parengimo trenerė? Taip, tai čia va buvo mano tas naujas karjeros atradimas, tai buvo, pagimdžiau vaiką, 25 man buvo metai turbūt, ir tada buvau, nu ne, aš negrįšiu tos visus darbus, mokytis irgi ne, ir tada pradėjau galvoti kažkaip, tai ką čia veikti, su koučerė sesijų turėjau, tenais tai. Bandžiau išsigryninti, ir jis sako, nu tai eik ir ves treniruotis, aš negaliu, aš nieko nemoku, ten ir taip toliau, bet kažkokiu būdu įkalbėjo, kad aš tuo metu su Ignu Bakėjumi, man atrodo, pradėjau vesti kaip asistentę ir nieko ir nemokėdama, bet tas paskui, kai aš ten gilinausi irgi, ką, tai ką reiškia nieko nemokėdama, mano tėvai abu treneriai yra, mama kinesterapeutė, pilateso treneriai ir taip toliau, tėtis mane pasimdavo į būriuotojų stovyklas, kur aš šiems jau būdama 15 metų dariau bendro fizinio treniruotės, tai reiškia, aš dariau taip. Visą tą dalyką. Nu, jo, užaugiau tam taip, pasaulyje. Taip, ir tada tik reikėjo man suvokti, kad, nu, tai aš nežinau visko dešimtukui, bet jeigu kiti yra nulinukai ir vienetukai, tai aš esu šešetukas ir jis jau gali pasakyti kažką tokio. Tai vat aš labai džiaugiuos, kad man įkvėpė drąsos šitą padaryti ir aš padariau, nes tada jau vat, nuo 26 metų, kai pradėjau būti asistentė, tai nuo tada, tai 9 metus dabar jo, viskas ir vyksta tik apie tai. Jo, tai jau, čia taip jauties jau save suradus turbūt per tiek laiko kaip trenerė. Jo, bet paskui viskas keičiasi, nes pasirodo šiaip, nežinau kaip tą rodį pavadinti gražiai, šnekėtoje labiau esu turbūt, aš supratau, kad, pavyzdžiui, man reikia žmonių, aš iš jų pasikraunu ta. Ir ten visas tas, tai gerai, kad aš turiu ką duot, bet turbūt jeigu ne sportas, tai aš ten šiaip knisčiau protą. Kažkokiu vadu visiems. Pereisi gal į tokias dar sesijas, kad kaip nors klasė su Inga, kur visi sėdi, geria ten kokią arbatą, o tu trini. Tai va, tai triatlono liūna, tai aš žmonės įtraukiu. Tai, aš taip ir pavadinau labai tiksliai ir aš būdavo, kad triatlonos, mano čia yra 6 sezonas, bet Lietuvoje komercinės varžybos yra atsirado nuo 2016 metų. Nu, tai papasakau apie tą savo pradžią, kad jau dabar nukrypom, tai kaip tu tada savo biografijai, koks ten buvo tas momentas, kai tu tą triatloną atradai? Ir... Buvo Vilnius Challenge tie renginiai ir jų organizatoriai padarė swimrun varžybas trakuose, kur bėgi, plauki ir visą laiką taip darai tą tokį dalyką. Aš jas laimėjau ten trumpiausią trasą ir mano treneris plaukimo sėdė ant soliuko ir sako, nu, Urbonavičiūtė, tai sako, dalyvauk triatlone. Eiki, trenerį ten kažką, dalyvauk. Tai jis mane įkalbėjo, aš užsirašiau į Jonavą, 2016 metų Jonavos etapą, olimpinę distanciją. Iš karto, taip. Užsirašiau. O žinojai, kas tai yra, ar tiesiog? Ne, nu tiesiog plaukt pusant, nes, o dieve, olimpinė nežinau, kietai tikrai, skambėjo, kad... Nu tai tiesiog, nes mažų dalykų. Tai dabar čia yra pirmas dalykas, kur man pasako, tai Ironmanas. Davai trifanas. Tai va, tai aš užsirašiau į tą ir naktį prieš parašiau man tai Marcinkevičiai laba diena, nes trenerio paklausė, sakau, o nieko tokio olimpinė. Sako, jeigu tu nori triatlonę likti ilgiau šiek tiek, tai pradėk nuo sprinto. Nu, tai parašiau man tai Marcinkevičiai, kad noriu į sprinto ir tada atsimenu dar, kai jau varžybų dieną einu į startą, yra tokia nuotrauka, labai gerai atsimenu. Man tas Marcinkevičius per mikrofoną sako, na va, ir yra naujokė, nes moterų būdavo 3, 4, visas žinodavo, tai yra naujokė, metų buvo, taip, Inga Paplauskė, šią naktį pasikeitė distanciją, išlipė sprinto. Suprask, įsigando. Tai va, taip prasidėjo mano triatlono nuotykis. Ir aš turėjau tokią knygutę, kurią traukdavau žmonės į tą liūną. Man iškart labai patiko. Aš iškart dalyvavau kiekvieną etapę tų metų triatlono taurės. Ir jau tais pačiais metais atvežiau 2 naujas aukas. Tas va, kiekvieną sezoną tai buvo didžiausias sezonas, kur 10, man atrodo, žmonių buvo, kur ateini čia. O tam moka kiek nors procentą triatlono varžybų organizatorių? Ne? Ne, aš manau. Kol kas. Bet tiesiog gerai, nužom, jeigu dabar, kai jau užsiminėm dabar apie tai, Tai bet sakai, tau pačiai triatlonas iš karto patiko, tai kas ten, kodėl tas sportas taip patinka dabar žmonėm, nes aš žiūriu, kad ten varžybų dalyvių skaičiai palyginus su pernai metais, kai kuriuose varžybose vos nepatrigubėjo ten, tai kas čia, nes čia tiek daug vargo, tą dviratį... Pats šnekėjai apie madą, ar ne? Tam no, kas madinga, tai kai tada, kai aš pradėjau, ten buvo kažkoks išėjęs straipsnis, kad Cameron Diaz ruožėsi triatloną ar kažkaip, tai va, pavyzdžiui, Amerikoje, tai aš manau, kad ten jiems yra labai faina, nes jie, kai
triatloną sportuosiu, nesvarbu, nu, čia ne apie svorį, apie kažką, bet net jeigu esi stipriai overweight, atsveri 108 kilų, tu net negalvoji pirkti kitokio dviračio, tu pirki TT dviratį, nors tu ant jo negali atsigulti. Nes yra triatlonas, jis turi TT dviratį ir ten tiek fainų dalykų gali prisipirti, aero šalmai, aero bateliai, ten, kur, oh, maga, tai aš manau, pas juos tas veikia, nes ten moterų klubai, ryškios aprangos, ten viskas, ten tu žaisliukų dalykas. O pas mus tai... Kad ilgas pirkinių sąrašas yra pliusas šiandien. O pas mus, manau, Lietuvai yra žemkenčiai tokie, kurie mėgsta kentėti. Kai atsirado sporto šaka, kur tu trigumai gali kentėti. Trigumai. Tu išlipsi mirdamas iš vandens, prigėręs vandens, plaušiais kesta, tada turi mindvyrą ir bėgti. O. Nes aš dabar pirmą kartą taip iš arti stebėjau triatlono varžybos pats Druskininkuose. Tai ten tikrai žmonės išlipantis iš vandens atrodė... Disorientuoti. Atrodė ne... taip įdomiai, kam taip reikia daryti, net ir man ultramaratonikui buvusiam taip atrodė. Wow, čia toksai... jo. Gal visi galvoja, kad 3 medalius gaus, pavyzdžiui, žinai. už plaukimą, už mėnimą ir bėgimą. Nežinau, kažkaip. O šiaip tai iš tikrųjų žinau, nes ir penkiakovė yra toks pat sportas, ir triatlonas, mano nuomonė. Iš dalies. Nebūtinai sakau, kad silpni tie žmonės, kiti, kurie tau užsiema. Bet čia gali būti nelabai stiprus visuose nu, dalykuose, jeigu ne į top lygį. Tai tu gali kompensuoti per kitus dalykus. Ir aišku, užsienio triatletai, tai jie bėga geriau negu mūsų lengvatlečiai. ir plaukikai plaukia taip pat kaip mūsų plaukikai, tai čia šitas būtų paneigta. Bet Lietuvoje, tai taip, ten, bet ir užsienį netgi žiūri, pavyzdžiui, ką imti į triatloną, tai plaukikus, kurie lieka nuo pakilos per porą vietų. Nu, ir jo. Tada puikus triatlonininkai gali būti. Jo, tai čia to kažką. Olimpinio čempiono, pavyzdžiui, Blumenfelto šių metų istorija, kad jis irgi buvo geras plaukikas, bet ne tie geras, taip. Kad būtų olimpinis plaukikas ir tada perėjo į triatloną. Bet jo, man dar toks įspūdis susidaro, kad kaip tu ir sakei, kad tu gali diversifikuoti savo riziką visas ten ir per tuos tris sportus ten labai atsiranda daug, kad vieną kažką pagerini, sumažini klaidas kažkur kitoje rungtyje ir tada žiūri ten bendras taip, rezultatas vis gerėja. ADHD sindromą turintis irgi mėgsta, nes duoja čia kiek pokyčių yra, ne to nebėgti 4 valandas bėgti. Tiesiog aš, pavyzdžiui, ilgų treniruočiau, man šiulpas nukrės gali, aš 4 valandas negaliu bėgti, 2 valandas jau yra labai sunku. O triatlonas per tas 2 valandas olimpinė distancija, tai ten atrodo, va taip praėjo, nes tu praplaukiai persirengi, pavyniai persirengi. Daug rubelių gražiai visi pasipuošti. Tiesiog, opa, ir viskas, o, geras. Net pusė yra meno praeina labai greitai. Nu ir kaip dabar tavo ta pačios progresija, nes tu pradėjai nuo tokių, sakykime, ten ganėtinai vidutiniškų rezultatų, net nebuvai iš pradžių ten labai, nu, konkuravai su 3 varžovėm, tai aišku, bet vis tiek žiūri nu, tavo, pavyzdžiui, progresiją ir kiek tu sugebėjai per pastaruosius metus pagreitėti, tai tas progresas toks didelis jo, buvo. Čia yra toks man gazinantis dalykas, aš ir trenerio klausiu, kokia emocinė būsena bus ir kas įvyks, kai sustos rezultatai, pavyzdžiui, nes jie nuo tų 2016 metų kiekvienais metais pasigerina. Tai pirmus metus aš pati treniravausi, paskui ten paimi vieną trenerį, paimi kitą, pasibandu vieną, pasiėmė užsienietį ir vis dar auga rezultatas. Taip, tai šie metai, aišku, buvo stipriai kitaip progresavo jau, nes nu, čia kaip ir svorį mesti turbūt nuo didelio virsvorio yra lengviau nusimesti tos kilogramus, taip, kai reikia nusimesti 1 kilogramą, tai ten toks nei per kur. Tai vat man jau šie metai yra tokie pakankamai sunkus, nes nors vis tiek dar greit krito viskas, tas minutės nusikarpia. Tai ir dar kur matai, kad yra dar kur karpyti, tai faina. Bet kas bus paskui, kai sustoja, apstoja tas rezultatas ir dar daugiau reikia dėti, tai nežinau. Tai va dabar viskas smagiai vyko, nes o, biški, čia kažką padarai, vien tik dviratį mintį išmokti, bent įdėti pastangų. Tai pavyzdžiui, anksčiau aš supratau, šiemet plaukti pradėjau treniruotis stipriai, o prieš tai supratau, kad aš plaukdavau tiesiog čilindama. Įlipi tą vandenį ir plaukė 5-6 pastangai iš 10. Taip, net ir varžybose. Taip. Ir dabar supratau, kad ai, okei. Okay. Tai čia buvo 2 minutės. Dabar visą bėgimo atsirado naikai. Jo, po to dar dviratukas koks geresnis. Taip. Bet va dviratukas tai man sunkiausia atrodo, čia, kad ir geresnis jis nesimina pats. Nes tavo iš tų 3 disciplinų čia silpniausia tavo, ne, vieta. Taip.
Taip. Aš dėl to labai tikslingai pas Andrėjų Dolgovą pasiprašau treniruotis, nes sakiau, vat, padėk man pamilti dviratį nuo nulis, visiškai nuo nulio, kad patiktų, mėgčiau, nes aš jo nekenčiau. Iki šiol nekenti. Bet tai kartais būna momentų, kai pajauti tą tokį, kaip gerą, bet, nu, sekundę. O kas nepatinka, ta, nes kentėjimas ant dviračio toks labai specifinis, toks, nežinau. Aš turbūt jo net ir nemoku kentėti, nu, nesuprantu, nes aš pradedu minti, man širdžiai viskas gerai. Bėgime, tas, aš moku iškentėti dalykus tavęs, ten gerai. O čia aš nesuprantu, aš kaip pirmais metais pas Andrėjų pradėjau treniruotis, tai aš supratau, kad aš iš vis niekad greit nesu minus, nes tuo greičiu, kurio man pasakė, kokią atkarpą minti, taip žmonės negali minti, tiesiog čia tai čia reik beprotiškai įsikasti ir sukti pas, kad tokia pastanga yra žalinga žmogai. Tai vat man iki šiol yra sunkus, Andrėjų minėm į čia trijų kryžių kalną. Ir aš, gal čia pas mane kažkas fiziologija yra, yra žmonių viena, čia yra ne, nu aš negaliu, tarsi, tu gali, tu turi valią, tu turi širdį, bet tau nesimina, tai nežinau. Jo. Nu, manau, minas daug geriau, negu tu čia pasakoji, bet suprantu maždaug, ką tu turi omeny, bet dabar vat, klausau tavęs ir galvoju, kaip tu kaip sportininkė, iš tikro, kas tavo ten yra tas vidinis variklis, ar tu mėgsti, pavyzdžiui, gal taip pasakėjim, ką tu labiau mėgsti, ar varžybas, ar treniruotės? Liūdnoji podcast'o dalis prasideda dabar. Yra toks dalykas priklausomybės, taip? Taip, nu. Čia jeigu ką uždėsim šitą, to kokį nors ten N18, jeigu gali giliai. Ir priklausomybė nuo sporto yra normaliai pripažintas skiltis. Tai sveiki, mano vardas Inga Paplauskė, aš esu priklausoma nuo sporto, tiesiog. Nes kai nėra varžybų, tai aš jaučiuos nepilnavertis žmogus, kuris kažko nepadarė gero. Kai nėra treniruočių, tai aš galiu 2 dienas turbūt išbūti be nieko, taip gal dabar galėsiu daugiau, nes man atrodo, kad jau savaitę noriu išvažiuoti su lagamino ant gražaus lango su vaizdu ir sėdėti ir šampę gerti ir nieko nedaryti. Nu, čia sezono pabaigos skamba tokia. Tai va, tai tas sportas man, aš tiesiog jaučiuosi nepakankamai ir negera, kai to nedarau. Ta. Labai liūdna, bet... Bet jau kai sportuoji, vat, pavyzdžiui, ar tu sportuotum, jeigu nebūtų varžybų visai, ir jeigu galėtum tik treniruotis, ar tau reikia kažko daugiau ten viso ne, to tikslo? Ne, tai varžybų tikslo, reikia. Varžybų reikia. Ir to kraujo skonio, kad jos trumpas būtų aštrės ir to, taip, kiekvienas varžybas... Išskyrus 2 šį sezoną, aš galvoju, Inga, tu esi saugus moteris, tau šito daryti savo nereikia, tavęs, kodėl tu tai savo darai, viskas, čia paskutinis kartas, aš tikrai metu, tavęs, jokinga, aš nekėdus, tuo metu galvoju, tai. Ir tada finišuoju ir, kur tai buvo, kai ir buvo. O tos varžybos tau irgi dabar čia toliau, taip sakant, klasifikuojam tavo šitą visą psichologiją varžybų, ar tau smagiausia tas vat, su varžovėm daužymasis ir nugalėjimas, ar tau smagiau save spausti ir pušinti ir gerinti laiką? Nemoku varžytis visiškai, nes jeigu mane aplenkia, aš neturiu motivacijos pasakyti, žiek, kabinkis už jos ir ten, tegul bėga, aš būsiu trečia, man irgi gerai. Ten, aišku, čia yra išlėpimas nuo to, kur nes į kitas važybas aš nuvažiuoju ir paskutinės, nu, literaliai nu, paskutinė, tarp, dar nebaigiu distancijos, tai čia irgi toksai, būsiu trečia, nieko tokio. Bet tai ne, man varžytis nepatinka labai, aš neatlaikau to vat, emocinio karo viso tokio, kurio gal net nėra. Tai šiemet atradau dalyką, kuris patinka ir tada šiaip, nu, aš atsakau tas po čia, taip pasakiau šaržuojant, kad čia tik priklausomybė ir tik varžybų reikia ir adrenalino ir toks, nu, nes čia gaunasi tikras narkomanas, ta prasme, kur tau reikia tik to pliūpsnio, išsitaškai ir tada vėl ruošiesi jam, bijai, nenori ir mesi tikrai, bet vėl padarai. Tai ne, nes per visą tą šitą išsiugdė mano charakteris ir taip toliau. Nu, tai yra labai graži visa dalis, kuri iš tikrųjų... Ne, bet apie ją labai, man atrodo, irgi įdomu ir svarbu pakalbėti. Tai jinai yra gyvenimo ašis mano, nes visa disciplina sudėlioja tai, ką paskui aš būčiau išsitaškius svajoklio, kuri ten, nu, nepadaro darbų, bent aš taip galvoju, ir viską. Bet sportas ir tas, man, pavyzdžiui, reikia to priverstinio ugdymo, tai treneris šitą, man atrodo, žinom. Linkėjimai treneriui.
Tai jeigu man yra va, tai va, sudaryta viskas, ką reikia daryti, tai aš apie tai supinu visą kitą dienotvarkę ir tada aš visur labai gerai performinu ir viską padarau ir šaunuoliu ir va, ir tiek daug daro ir viską padaro. Jeigu šito nėra, tai vat, kai būna off-seasonas, man buvo tiesiog pasakyta, gal ten pasitreniruot 6-8 valandas per savaitę, kaip kažką nori, kada nori. Tai kasgi, dvi dienos nieko, kitą dieną 8 treniruotės, aš su klientais padariau truputį, čia praplaukiau, čia prabėgau. Trečią dieną, ten ketvirtą gulė. Tai man disciplina šitą sukuria gyvenimo šiaip apskritai, aš jis yra sportas, apie kurią aš visą kitą lipdau. Ir va, kiti turbūt turi, pavyzdžiui, muziką tą pačią, nu, muzikai, kurie groja, irgi turi griežtą discipliną ir turi groti išvažiavę atostogų pianiną vežtis kartu. Tai jiems yra šitas, tai žmogus tiesiog turbūt turi atrasti. Kas sudaro jo dienos ašį, nu, kas tavo aplinką viską lipdai. O tai, tai toks, tada, kaip suprantu, toks savęs sustigavimas ir tobulinimas, ane? Kad tu vat, stengiasi tose varžybose, kur konkuruoji daugiau su pačia savim ten ir ten stengiasi išspaust kažkaip viską, ką gali, ir tada aplink tai surikiuoji treniruotės ir toksai... toks kaip bendras kažko tobulėjimo procesas toksai gaunas tavo. Turbūt, bet galvoju, aš kaip ir neturiu tikslo kažkokio, vat aš nepažiūrėjau dabar kalbė ir aš nežinau, tai ko aš noriu galiausiai pasiekti, aš neturiu to tokio, bet tiesiog man praplaukti per kasdienybę ir viską, šitas labai gerai padeda, aš šiaip man patinka, nors aš visiems dabar sakau, kad nekenčiu sportą, bet čia yra tas etapas paskutinio sezono mėnesio, ir šita, tai man patinka, jo, faina, tai smagu, draugus, tik žmonių, bet va, aš šias varžybas atradau, tai nes jau būna sunku man, tikrai sunku, jeigu dar pradedi galvoti, aš čia būsiu pirma ar nebūsiu, čia kaip čia, o kas bus, kai mane lenks ir tada reiks kovoti, va, tą akis tada ir dvikova, kur aš visą laiką pasiduodu ir man nepatinka ir sulūštų. Tai atradau dėkingumas. Tai Dano Repšio, man atrodo, podcast'ą irgi klausiau. Su radistais buvo. Ir jis sako, aš visą laiką, nu, nes yra tyrimų padarytų, kur va tavo kūnas atsako, kur kas veiksmingiau, kai tu dėkoji, ne, kai galvoji, būtent, kad varžysias. Kai turi tai, geras emocijas, kurios vedo, ne taip, kažkokas taip, ten... Taip, plaukimas, jo. Dėkingumas. Igor Kozlovski, dviratės vienu, ačiū Andrėjau, kad kalbėjai mane iš tas varžybos, ačiū, kad čia ta. Ir jeigu tik tais pagalvoju kažką kitą, žiūriu, o ne, gerai, Ačiū. Tai kol nedėkoju Andrėjui, vatai krenta. Tai čia šiaip visiems dviratininkam gal suveikti. Dėkok Dolgovui, pridėk vatų. Bėg ir tada, ačiū Jonai, pėda kelias, ačiū Jonai. Nu, mano kontribucija labai nedidelė, bet aišku, kažkam dėkoti geriau negu niekam, nu, negu ten, ačiū Maksimui. Pasirašai, ačiū, pasimėgau, tai čia visos kitos tatuškės tokios arvos, turbūt, nes dabar tai nusitrina, užsirašau, ačiū, pasimėgau. Bet šitie dalykai veikia tau. Žiauriai. Bet aš iš tikrųjų nuo širdžiai tą darau, paskui gerai galvoju, jau kaip pritrūksta minimui ten motivacijos, kas dar. Betgi ten Simonas, o jisai man keitė dviratį ir čia šiaip, o gerai, nu tai dabar, kaip faina, ačiū, kaip faina. Nu, žiauriai veikia toks, čia toks ezoterinis galėtų atrodyti dalykas, bet to visą kažkaip, tai va tada ir prasmės atsiranda. Aišku, jeigu pradedi dypinti tada, okei, okay, tai kas iš to, aš viskas yra olimpiada, ką ten žmonės daro to visą. Reidė, čia tiek dalykų pasaulyje vyksta, tai gal man geriau savo tą fizinę formą išnaudoti gaisrininkę, būnant ir išgelbėti gyvybių kažkieno porą. Tai jeigu taip dypintai, tada viskas susifakapina ir tas sportas man toks, tai ką aš žaidžiu iš viso. Esu saugus žmogus, turi šeimą, turi vaiką, tai ten dėk ir nu, va, tiek energijos įdėk ir darysi. Tai aš bandžiau šitą daryti, bet man niekur dėti neišeina, man tik į sportą išeina. Jo, bet čia aš puikiai suprantu, man atrodo, kiekvienas daugiau sportuojantis šitą mintį yra turėjęs, nu, kad ten, pavyzdžiui, ten kokiam nors šeimą ir verslą turinčiam ten vyrui mėgėjus skirti 10 valandų sportui, tai tam tokia nu, nepagrista kaip ir tokias prabanga, bet kai pagalvoji, tai, nu, čia aš jau aišku nukrypstu į diskusijas, bet man atrodo labai sunku kartais pamatuoti gyvenime, kas yra ten, pavyzdžiui, kokybiškas laikas su šeima ir kiek jo iš tikrųjų reikia. Ir koks tu būsi. Tai man, kad būsiu geras žmogus, stabili psichiškai, man reikia tiek sporto, vat, kiek reikia, ir tiek save išprievartauti ir pasidžiaugti savo rezultatu. Man net nėra taip, kad man labai patinka stovėti ant piedestalo ir kai mane gyrė, nes nu, man nemalonu kažkaip, bet pati savo, tai vat, aš esu išsikėl, aš dar nesu patenkinta, vienom varžybom esu patenkinta, o šiaip tai per savo karjerą. Ant pakilos nelabai ir šypsausi, nes po Druskininkų buvo, tai nu, kiek čia myniau, naujas dviratis, viskas, ir čia ratai tokie geri, ir tas greitis buvo tik trim
5,6, bet su... Čia nėra taip lietai. Taip jau visai lietai. Bet vyrai juk mina 38,9. Taip. Tai kodėl? Ir dauguma vyrų, kai juos Inga paplauskė lenkia, turbūt irgi keikėsi galvoja, aš vėl. Taip. Pas mus dar triatlonikų yra pokštas, kur aš sako, o, šiemet aplenkiau paplauskę. Ai, tai tu moterų įskitai. Pavyzdžiui, sako, šiais metais aš jau nebedalyvausiu moterų įskitai, aš žengiu. Taip, jau aplenkė tave, o viskas jau perim. O kaip yra su moterų triatlonu, papasakok dabar, nes tu, vat, sakėjasi, didžioji triatlono verbuotoja ir kas labai man tikrai, nu, patinka ir džiugu, ir ko aš labiau labai žaviuosi, tai tom viso moterim aplink tave, nes ten yra tokių tikrai, nu, gražių ir labai stiprių ir fainų moterų tokia bendruomenė, tai ką jūs ten... Kaip čia vyksta? Traukiu į tą liūną, po vieną žmogų, po du. Aš vesdavau, jau kiek, 6 metus vedau mamom su kūdikiais užsiėmimus. Tam mes būdavau su vežimėliais, tie užsiėmimai visokie. Tai aš į tą triatoną... Fizukos. Jo. Visą laiką traukdavau mamas į tą triatoną, bet nieks nepasirašė. Kol... Škrūna toks sužėva. Ir atsitiko, va čia, kokios jos 5 buvo turbūt pernai. Kur sakau, davai, pasiruošiam triatlonui, bet rugsėjai bus Druskininkuose, pats fainiausias etapas, ir jūs tikrai sudalyvausit. O, gal, davai, tai mes pradėjom birželio 10, susikūrė Iron Mama, va, tos merginos, ir pradėjo ruoštis triatlonui, tai tas pirmas sezonas, kur nieks nežino, apie ką čia bus, ir kaip pasako šeimai, kur triatloną, taigi ten reikia ir plaukti, nemoka plaukti, ir minti, ir bėgti reikės. Ten ir ten 10 valandų treniruočių per savaitę, ir dviračių pirkti. Kažkaip jo, šitas išaiškėjo, nes aš esu ta, kur, tai nieko čia nereik, aš viską darau, realiai, turiu 3 poras batelių, aš jam daviau savo batelius, daviau savo mūdimukus, savo 3 jūtus, aprengiamą, tai va, kaip iš vaikų namų, tai komanda, ir varom, tipo, į Balžą ežerą, čia pasitreniruosim, tranzitus darysim. Tai ten tas visas pirmas dalykas buvo labai fainas, nes jis labai smagus dėl to, kad yra iš tos savybeigos ir šita. Jo. Nu ir tas labai sus... Jos, ta, aišku, ten buvo tų treniruočių, kur jos pasidarydavo, jos bendrą fizinį lankydavo kiekvieną dieną pas mane. Ir tada gaudavosi, kad reikia ir plaukti, ir minti, ir bėgti. Tavęs, tai ten gaudavosi po 3 triešas per dieną, gal kaip kuriam, kur tada aš sugalvojau, kad ne, tai reikia planelį mini parašyti, kad jūs dar norėtumėte Druskininkuose startuoti, nes tai nieko nebus. Tai tu pradėjai tada treniruotis kaip ir ištarmės sportui ir planuo treniruotis. Jo, nu, bet tas, vat, dėka tavęs, tai žinau, kad tas treniravimas yra tiesiog neleisti visko daryti. Taip. Šito nedarai, O tai kiek dabar jūsų yra Iron Mamų? Tai pernai Druskininkuose jų buvo 10, nes kokios turbūt 3, 4, 5 startavo vat, individualiai trifane, o kitos estafetėse tada ten susibūrė. O jo. Šiemet buvo Druskininkuose 17 gal, o iš viso yra 21 jau. Jūsų klube? Oficialių klubo narių, jo, kurios... Yra, va, to klubo yra 21. Tai kai viskas prasidėjo nuo 3 moterų apskritai triatlone? Nuo 5 grupių, jo, bet mūsų grupės ten. Tai šiaip faina labai, nes aš tai nežinau, man netrodė čia labai baisus tas sportas, bet paprastam pasirodo, paprastam žmogui, tas, kuris va sportuoja, dabar kiti klientai iš sporto klubo sako, o tai čia dabar pas tave sportuoja, gali tik triatlonininkai ir Iron Mamos, nes nuo to viso sprogimo ir judesio atrodo, kad čia yra kažkokio, o, Iron žmonės, ką jie daro, o jie yra to visą paprastų, paprasčiausiai, kur... Yra tokių, kurios visiškai nemokėjo plaukti, panardinti galvos, ta prasme. Yra tokių, kur, kai mes bėgdavom, važiuodavo su dviračiu ir pulsas yra 170. Ir kur tai... Ramiai minant. Tai, su gulbė. Nes tiesiog net eit šalia bėgti neišeina. Ir jos visos dabar yra triatlonininkės, ta prasme. Tai realiai čia viskas priklauso nuo to, kaip... Va, kaip ir pasakyta. Kur, nuo to, kur tu sportuosi. Ir kur žmonės užsiliks sportuoti, priklauso ne nuo lokacijos, ne nuo tipo įrangos ar kažko, o tenais, kur žmonės suras kaip anoniminiam klube bendraminčių. Jo, neras, nebus. Tai va čia atsitiko tas, kur atsirado ir ten, kai susikūrė, dabar Agnė yra už tas Iron Mamas vat atsakinga, ir ten viskas sniego gniuštas tokių kamolių rytas, ten jos jau ir su triatlono trakų būreliu vakar plaukė ir ten baudinasi piragai, valgo ten kažkas. Aš jau save atskyriau nuo šito ir žiūriu iš šono, nes yra ten triatlonas visiems projektai, vat, kur tai šiemet su jais treniravomės ir gavosi, kad aš supratau tada,
kad su jais tas pats vaibas kaip ir su jom, kur pirmą kartą užkuri, ten darai, darai ir paskui reikia tiesiog paleisti, palieki ir toks va, viskas labai fainiai, net šrubas. O, ne, skamba iš tikro taip, kad aš net norėčiau įsirašyti tavo nuomą, bet turbūt neprimtumai. Bet, bet aš taip ir pagalvoju, tai ten ne, ar nėra taip, kad ten, o kaip, pavyzdžiui, moterim su visa techninė dalim, nes ten, pavyzdžiui, yra dviračių mechanikai, kurie, pavyzdžiui, net man atrodo iš saugus rimtų vyrų tyčiasi, kai jie ten užduoda kvailus klausimus, kaip visas tas, nu vis tiek labai techninis sportas, tai vat šitas kažkaip keičiasi, ar ten gražiai elgiasi, pavyzdžiui, visi, ar jau ten moteris viską pačios moka daryti, ar čia vis dar bėda yra. Liūdnoji, atlona pusė, kad tos moteris išmoksta viską pačios daryti. Ir taip. Nu čia gal labai taip ditrambiškai skamba, bet realiai, ką aš pamačiau per tos metus, ant tiek auga pasitikėjimas savarankiškumas visas, kur aš tai vidinė feministė tokia, tai va viskas liukt. Tas labai bet realiai tai gali keisti šeimų gyvenimus ir taip, nes tipo, palauk, tai čia tipo, būdavo, arba triatlonininkai vyrai sako, o va, man žmona įdėjo čia maisto į varžybas dar kažką, sėdi kokios trys Iron Man, žinai, kur man tai niekas neįdėjo. Ir mes turėjom įdėti kažką, mane, o čia tas, kuris deda maistą. Tai toksai, biški, nu, aš matau, bet dabar kažkaip jau pradėjau nebegalvoti apie tai, nes ne mano reikalas, bet buvo, nu, ir pyksta vyrai, iš tikrųjų, nenori išleisti varžybos, tabrasa, nes tai čia, sako, mano svajonė buvo triatloną sportuoti. Čia, kas čia dabar. Bet yra fainų pavyzdžių, kur kartu ir vyras pradėjo, dabar abu varo ir dar draugų pasikvietė, ir, nu, tai kažkaip turbūt, kai sveikas požiūris šeimoje, tai viskas fainai išsilygina. Tai va, tos mamos, iš tikrųjų, pas Arūną Glaudelį, iš Lituanikos Cycles, turėjo kursus, kaip ką daryti, kaip keisti, ta. Ten moka suvairuoti tą dviratį, prisipūsti, nežinau, ką dar vėl tu prokolą remontuoti. Beje, jo, jos moka, aš ne. Ką? Jos moka, aš ne. Ai, tu nemokė. Tai ką tu darai, iš karto bolt? Nebuvo. Rimtai nebuvo? Tai vieną kartą buvo, bet jau kviečiuosi taksą tada. Bet tai čia neįtikėtina statistika per tiek. Aha, vienas prokolas, jau. Bet jo, bet tai grįžtant prie to moterų judėjimo triatone ir to feminizmo, kaip tu sakai, užslėpto viduje, tai tikrai, iš tikrųjų labai faina, kad toks visas tas toksai, nu, gana vyriškas toks sportas, ten su daug tos technikos ir daug gadžetų ir visko, kad jis po truputį taip perimamas yra. Ir skirtingų moterų yra, kurios viską pasidaro, o yra labai moteriškų moterų, kurioms vis tiek patinka triatlonas. Bet jos tranzite, pavyzdžiui, Julita pasitepa kremu nuo saulės. Nu, koks skirtumas, koks rezultatas. Atėjom čia pasimėgauti, čia šventė. Tai kad nenudėt pasitepa gyvenimo kokybė reikia rūpintis. Taip, ir tavarsia yra tokių merginų, kurios iš tikrųjų, ta, nu, dviratas, tai, ta prasme, tai pilna aplinkui vyrų, tai ir paprašysim, kad tai va, tas feminizmas, vas, moteriškumas, ten visai gali būti ir tas, ir tas, ir viskas eina. Ja. Kažkaip tiesiog. Nuostabu. Tai atrodo tikrai nuostabu stebėti šono. O kok, baigiant mūsų pokalbį, aš noriu dar paklausti ir apie ateitį, kokios tavo ir pačios svajonės dabar ir projektai, ką tu sporte dar norėtum taip pasiekti ir ką manai, vat, nu, moterų tas triatlonas Lietuvoje, kuris dar gali nuvydėti? Vis dar yra labai mažai dalyvių palyginus, bet nuo to, aišku, kai 2016-2017 olimpinė distancija įveikinėdavo 3 moteris, 4. Tai dabar buvo 18, man atrodo, šiais metais. Tai su užsieniu palyginus šia yra, nu, žiauriai graudų skaičiai. Jo. Bet pagalvojus, kad tai daro keli žmonės Lietuvoje, kurie tiesiogiai kalbina ir sako, ateikit čia, ateikit, pabandykit. Tai aš manau, kad čia buvo sunkiausi visi tie metai. Ir dabar, pat, kaip pavyzdžiui, yra 20 Iron Mamų ir jos turi daug draugų, tai ten viskas versis. Geometrinė progresija auga. Tai čia tiesiog buvo sunkus pirmas žingsnis ir dabar Lietuva bus triatlono sostinė. Krepšinės Lietuvos širdis, tai dabar bus triatlonas. O čia tai užsivedimas, man atrodo, bėgikam reikėtų pasimokyti, tai kur mes visko čia perimsim. Tai, o mano pačios, tai aš sugalvojau šiemet, nes aš pradėjau veltis į tas varžybas, kur yra pasaulinis reitingas, ITU varžybas ir taip toliau. Ir galvoju, kokio aš velnio ten einu, nes ten aš dažniausiai arba nebaigiu distancijos, nu arba būni, jeigu leidžia pabaigti tas varžybas ar distanciją, tai būni garbingai nuo galo kažkur. Ir tada kažkas sakė, Inga, tikiuosi, tu turi psichoterapeutą, nes kaip kitaip tiek šūdo suvalgyti per vieną vasarą.
Nežinau. Bet turėkime omeny, čia yra aukščiausio lygio triatlono varžybos, tai tai, kad tu ten jau pakliūni, yra šioks toks. Tai va, ta, bet paskui... aišku, ne, turbūt ne čia tavo siekimas ten nepakliūti ir būt nuimta, aišku. Da, nu taip, bet dabar tai jo kažkas sako, bet nu, šiaip pagalvok, kaip vat, nuo 2016 metų, kur ten iš Vilnius šelins, gal triatlonas, tai dabar, da. Kad važiuosiu va, už savaitės į Europos čempionatą, kur startuos ten 4 kartų olimpietę Spirik Nikola ir dar kažką yra, nu aš dar nesuvokiu, turbūt to, dėl to yra labai baisu ir viskas, bet tada aš savo pasisakau tokį, kur man tinkantį kuklų tokį uždavinį, tai reiškias aš, kadangi iškelsiu kartelį Lietuvoje moterų triatlone, čia taip, ir tada tą augantį kitą kartą turės ką siekti ir pamušti, tai čia yra toks mano socialinis ir tada aš jau galiu sportuoti, nes jeigu sportuočiau tam, kada aš pakliūsiu ir dar kažką, man taip, nu, nėra motivacijos ir mano, tai čia prisidengiau socialinę užduotėm, aš darau labai svarbią misiją, man reikia pakelti Lietuvos moterų triatlono kartelį. Kad visom po to ateinančio moterim būtų tas, būtų ir vėl... Nepavyko tas paplauskas rekordas. O iš tikrųjų, tai aš ten puškės. Tai va, tai taip. Nu super, tai linkiu aš tau iš tom ateinančiam starte kiek įmanoma, kaip daugiau ten... Daugiau ratų pravažiuoti. Kiek įmanoma daugiau pravažiuoti ir kaip ten ant vienos rankos tatiruoti būna pasimėgau, kad kitos dėkingumas, kad nu, tas emocijas ten kažkaip ištransliuotum savo ir kad kuo daugiau patirtum džiaugsmo ir kuo daugiau ratų. Ačiū tau labai, Inga, už pokalbį. Tikrai buvo super.